Taigi girdėjote tris skambučius, kaip į spektaklį. Skambučio neturim, bet turėjom gitarą išsiderinusiu, tai mes ją panaudojom. Sveiki susirinkę į poetinio Druskininkų rudens almanacho pristatymą. Mes esam šio almanacho sudarytojai, tai Vytas Vekšnys ir aš Vytautas Stankus. Ir pradėti norėtumėm pakvies Kornelijų Platelį tarp keletą žodžių apie festivalį. Labas vakaras, sveiki susirinkę į 26 poetinę rudens pradžią, į, kaip sakė, almanacho pristatymą. Na ką aš galiu pasakyti, aš galiu tik tai pasidžiaugti, kad vat nieko nebedirbu, o viskas vyksta dar geriau negu kai dirbdavau. Tai ačiū Rūtai ir galim paploti. Some words in English. Welcome to the 26th edition of Druskininkai Poetic Fall. This year we will have event as every year with some... What is changing? Poetry is changing, people are changing. We are trying to avoid the same poets presented in this anthology, because you know, world is very big and there are plenty of poets there, and this year, you know, I'm Cornelijus Platelis, I'm chairman of the board. Actually, I'm very happy that everything is going on even better when I was managing everything. So I was thanking Ruta, our director, for this organization, and I hope that you will like the organization as well. So thank you very much, and let's work. Thank you. Sakoma, kaip ir kasmet, poetinio Druskininkų rudens medis vėl išskleidė savo šakas ir dabar kviečiame Ievą Gutmanaitę su savo eilėraščiu. Tai kur savo eilėraščiu? Pirmą kartą žiūrė knygą, tai reikia žiūrėta, graži labai. Why? Paskaitysi eilėraštį, kurį rašiau Vrindavane. Tai yra Indijoje toksai miestas, kuriame yra 5000 šventyklų. Ir ten visi, kai juos pamatai, tai sako tau arba Radė, arba Harė Krišna. Tai va. Kraustamės iš vieno buto į kitą, iš vieno kiemo į kitą kiemą, iš vienos šventyklos į kitą šventyklą, iš vieno kūno į kitą kūną. Taip ir nespėjam apeiti, nespėjam ratu, neaplink šventą miestą, neaplink šventyklą, net aplink savo būtą, nes kai kraustais, tai horizontaliai ieškai būtų, kambarių, ar kūnai bus tinkamas, ar pasodinsi kūną, ar viešpats įtilps į būtą, kai reiks plauti parafernalijas, daiktus bandai sutalpinti, neši, vos paneši, tikrini vis, ar daiktai telpa į kūną, kūnas
daiktus, ar būtas nemažesnis, taip ir nespėjai ratu, nebent aplink būtą, tuščiai, vis nusidedant, nenalankiai, taip ir nespėjai ratu, neaplink šventą miestą, neaplink šventyklą, bet net ir aplink savo būtą nespėjai, nes kraustais iš būto į būtą, iš būto į kūną, daiktai netelpa į būtą, būtas prie kūno nedera. Jau nebespėjai ratu, kūnas neleidžia, trūksta tikėjimo, todėl kojos per trumpos. Eisiu aplink save. Vis šis tas. Dabar kviečiame svečiui iš užsienio, tai Andrei Sensenko ir jo vertėjas Antanas Ajonynas. Andrei Sensenko funkcija. And the page is 180 in the anthology. Andrejus kažko panašus į Čechovą, gydytojas, poetas, vertėjas verčių iš anglų, serbų, daugybės kitų kalbų yra išverstas pats į daugybę kalbų, dalyvavęs įvairių premijų metus, dalyvavęs daugelį visokų skaitymų, ar tai eksperimentų. Gyveno Maskvoje, gydė Tadžikiją. Funkcija. Около восьмой главы. Мой размещает на ковчеге стегозавров, тиранозавров, плезиозавров, бронтозавров, археоптериксов, гуанодонов, диплодоков, трицератопсов. Они маленькие, улыбчивые, все поместятся, все вместе мирно поплывут. Плыть долго. Белоснежный птеродактиль вылетит из ковчега и вернется, держа во рту зеленую веточку. Значит, голливудский берег близко. Значит, все зачем-то спасены. Бог еле-еле, зацепившийся за ветку, ищет, как игрушка в зубах щенка. Сейчас оштурмуюсь Киев. Ноюс и Курбина аркой стегозаурус, тиранозаурус, плезиозаурус, бронтозаурус, археоптериксус, игуанодонтус, диплодокус, трицератопсус. Я мажучий, досищипсантис. Весы сутилус, весы сикют реки и шпловус. Локти лгай. Палтас, как снегас, птеродактилис, искрес у шаркос, и гриш лайкидамас снапе жаля шакеля. Вадинаси, Голливудо крантас небетоли. Вадинаси, весы кашкодел изгендят. Девас, варгайс негалайс, исикиля шакеля, инкща, как жайсляя, шуюко. Makedonų poetas Nikola Madžirovas ir jie vertė Laima Masytė. Nikola Madžirov and the page is 116 in the anthology. Не знам. Далеч ни се сите куки што ги сонувам, далеч ни се гласовите на мајка ми што на вечера ме повикува, ја стрчам кон полињата со жито. Далеч ни сме ние, како топка што го промашува голод и оди кон небото. Живи сме како термометар кој е точен само тогаш која ќе погледнеме кон него. Далечната стварност секој ден ме испрашува како непознат патник што ме буди на половина пат со прашање тој ли автобусот, а јас му велам да, но мислам, не знам. Не знам каде се градовите на твоите дедовци што сакаат да ги напуштат сите откриени болести и лековите што содржат трпеливост. Сонувам за куќа на ридот од нашите копнежи, да гледам како брановите на морето го исцртуваат кардиограмот на нашите падови и љубови. Како луѓето веруваат за да не потонат и чекорат за да не
бидат заборавени. Далечни се сите колиби во кои се криевме од дождот и од болката на срните што умираа пред очите на ловците кои беа повеќе осамени отколку гладни. Далечни од ми, секој ден ми поставува прашање, тој ли е прозорецот, тој ли е животот, а јас му велам да. А всушност не знам. Не знам кога птиците ќе прозборат, а да не кажат небо. Не знам. То ли ми виси тие намеи, кои аз сапнувају? То ли ми шукснеј мано мотинос и квеќе вакаренес, ко аш пасилејджу и јаву лаукус? Tolimi esame lyg kamuolys, prašaunantis pro vartus ir skriejantis į dangų. Mes gyvi lyg termometras, kuris tiksliai rodo, tik kai į jį pažiūrime. Tolima tikrovė kasdien kamantinėja mane, lyg nepažįstamas keliautojas, kuris prižadina pusiaukeliai ir klausia. Ar čia tas autobusas? Tariu jam taip, o pats galvoju, nežinau. Nežinau, kur yra miestai tavo prosenių, trokštančių atsikratyti visų atrastų lygų ir vaistų, kurių sudėtėje yra kantrybė. Svajoju apie namą ant kalvos iš mūsų troškimų, stebėti, kaip bangos jūroje braižo mūsų kryčių ir meilių kardiogramą, kaip tiki žmonės, kad nenuskestų ir žengia pirmin, kad nebūtų užmiršti. Tolimos visos kalnų trobelės, kuriuose glaudėmės nuo lietaus ir nuo sopulio stirnų, kurios merdėjo, stebint labiau vienišiems nei alkaniems medžiotojams. Tolima akimirka vis užduoda man klausimą, ar šitas langas, ar šitas gyvenimas, o aš jai atitariu, taip, nors iš esmės nežinau. Nežinau, kada paukščiai prašneks, bet neištars dangus. Kviečiame Alisą Valės iš Jungtinių Amerikos valstijų ir jos vertėją Dominyką Norkūną. Alisa Valės from United States of America and her translator Dominikas Norkūnas. You can find her poems on page 144. This is a long poem, so I'm only going to read a couple of fragments from it. It is itself a fragment. Fragment 20, it's based on fragment 20 by Sappho. Brightness. This summer, birds fly out from the top branches of a tree outside the window, dancers running out from the wings, and a tree that was dying for years of an unknown disease now proffers its fruit again, small, hard, green, and bitter. The birds fly upward, folded into the brightness of the air, distant but clear, air separate as an ocean to one on shore, clear as they are not, so near we feel the rush of their wings. With the help of good fortune. This was the longest day. We sat under a tree talking about notes and accidentals, a word and its inflections, and our part in ordering them, making a world revolve around us and obey, while high winds plow the ocean and a network of radar signals fails. In dreams you see a body often washed up on the shore, pale and slack, and fortune is a tide, lifting and playing with the fingers. To gain the harbor, between voice and word, sea wind and sail, no certainty but the rough map of an expedition, from the ruins home to the neon light of a harbor, a drunk watchman running girls on the dock, back to piercing silence, a death mask, or the other story, a course through dark seas of longing, alien cities, a hand moving across skin, across a wound, and the return years put off for a series of false identities. Šviesuma. Šią vasarą paukščiai kyla nuo viršutinių šakų medžio, stovinčio už lango. Šokėjai bėga iš užkulisių, medis ilgus metus merdėjęs dėl nežinomos ligos nūnai vėl duoda vaisių, mažų, kietų, žalių ir karčių. Paukščiai skrieja viršun tarsi su įvinioti į šviesumą, tolimybė ryškus. Oras lyg vandenynas stovinčiam ant kranto, ryškus kokį net nebūna ir visai šalia girdėti, kaip plasta jų sparnai. Sėkmė įlydinti.
buvo pati ilgiausia diena. Sėdėjom po medžiu, kalbėdami apie natas ir atsitiktinumus. Žodį ir jo galūnės, apie mūsų vaidmenį užsakanties. Verčiant pasaulį suktis aplink mus ir paklusti, kol smarkus vėjai arė vandenyną. O radarinių signalų tinklas nebeveikia, sapnos irgi kūną, išmestą ant kranto, užbyškus ir suglebusi. Pasekmė yra kylanti banga, žaižinti savo pirštais. Įgyti uostą. Tarp balso ir žodžio, jūrų vėjo ir burės, jokio užtikrintumo. Tik sunkių kelionių žemėlapis, iš griuvėsiais virtusių namų į neoninę miesto šviesą, kur girtas sargas vejasi merginas prieplaukoje, atgal į spengiančią tylą mirties kaukę, arba dar kitaip. Plaukimas tamsiom ilgėse jūrom, svetimi miestai, ranka liečianti odą, liečianti žaizdą. Ir sugrįžimo metas, vis nukeliamas, dėl begalės netikrų tapatybų. Su Versopolio projektu mus pasiekė prancūzų poetė Aurelija Lesak. Ja vertė Dainius Gintovas, kadangi Dainiaus nėra, tai šiandien čia tai... Tai teks jo vertimą paskaityti man. Et si fait. La ville suspend son souffle. Des enfants, le corps luisant, bondissent du récif en poussant des cris de grenouilles. Le vent du large répand sur l'asphalte un fracas de dépouilles métalliques. Les chats abandonnent leur proie en direction du rivage. C'est la nuit de la lune ronde, la nuit du sang dans le sable, la nuit qui n'oublie pas, la nuit où les bandits mystiques s'engouffrent dans le ventre des églises, la nuit où les mères regrettent leurs amants, la nuit qui garde les yeux ouverts, une main sur la bouche, la nuit des tables dressées dans le vide, la nuit des cirques déserts, la nuit de l'isthme de Cruz de Patrao, où brillent sous la lune les crânes immaculés d'enfants d'Afrique. Recife. Miestas sulaiko kvėpavimą. Vaikai spindinčiais kūnais šokinėja nuo rifo, vaksėdami į tvarlės. Jūrų vėjas sutrenksmu ant asfalto, pažeria metalinę šiukšlės. Katės atšoka nuo savo aukų ir neria pajūrio link. Tai pilnaties naktis. Naktis su kraujo pėdsakais smėlyje. Nieko neužmirštanti naktis. Naktis, kai paslaptingi banditai prasmenga bažnyčių pilvuose. Naktis, kai motinos gedi savo meilužių. Naktis atmerktomis akimis ir delnų uždengta burna. Naktis su tuščiai padengtais stalais. Naktis su apleistomis cirko arenomis. Naktis su Cruz de Patrao sąsmauka, kur mėnulio šviesoje spindi nekaltos Afrikos vaikų kaukolės. Dainiaus Gintalo vertimas. Dabar kviečiame poetę iš Lietuvos, Sarah Poisson. Poisson ar Poisson, kaip tu žinai? Poisson. Excuse. Sarah Poisson from Lithuania, you can find her poems on page 156. Sugedus tamsai. Kai čia apsigyvenome, mūsų tamsa sugedo. Ji trūkčioja, kai kas nors žengia priengiu, neteiktai būtų senas, piktas, svetimas katinas. Ėmė žaliuoti ten, kur tam savo žemė, kur žolės buvo nutarusios nedygti. Dabar jos įsišaknijo, po lietaus išsidraiko ir primena gležnus plaukus. Už tvoros matome riešutmedį, žinome, kaip kvepia jo lapai, žinome, koks jo riešutų skonis. Mums gera, kad turime tolimų pojūčių, verčiančių mus kažką žinoti. Mūsų artimus pojūčius tenkina didelė krūva languotų patalų ir poeto knyga, su krauja imituojančia dėme ant kietai suglaustų puslapių kraštų. Tai žinoma reiškia, kad kraujas sutepa
ir pritemdo vien tik šviesos pakraščius, o žodžiai lieka švarus, regimi, dar ir atgyja. Lygiai kaip ir lietus neįveikia žolių vidinės ugnies. Lygiai kaip regime saulėje nuoksančius pomidorus, nors iš tiesų jie tik pradėjo žydėti ir senas namas juos užstoja. Pro langą stebime kažkur keliaujantį apkūnų vaiką, jam gražu leisti iš savo burnos orą špilpaujant, jis leidžiasi gatvės žemyn, oras jame niekada nesibaigė. Gatvė primena ilgą kiemą, kurio pabaiga kažkur ties žemutinių posūkių, kažkur ties pabaiga lietaus, kuris čerksino sodo stogo devinbalsės balsu. Toks žinojimas, kiek vargina, kaip ir visoks grožis. Tačiau diena išsiverkė ir mums palengvėjo. R.B. Branham iš Jungtinių Amerikos valstijų, šį poetą verčiau aš, tai R.B. Branham from United States of America, and you can find his poems on page 21. A brief note, I'm not an American, I'm a recovering in Southern California. I retired to Oregon. One of the poems in here is a very long poem, and it's about a metaphysical time slip between Portland, Oregon, and Mexico City. And I'm not going to read that one because it's very long. And what page is it? 126. Oh, 126? No, just 26. Oh, 26. Okay. I forgot where I was. That happens sometimes. Why it's in here. Right. Pomegranate number 27. Imagine you were a pomegranate being crushed, devoured by ravenous, lightning teeth. Pray for rain. Take three, not two, not four, of those baby Bayer aspirin, and drink plenty of fluids, and call the advice nurse in the morning. Granatas numeris 27. Įsivaizduok esąs granatas, traiškomas, maitojamas godžių išbalintų dantų, maldauk lietaus, gerk tris, ne dvi, ne keturias vaikiško aspirino tabletes ir didelį kiekį skysčių ir rytą paskambink būdinčiai sesutį. Is not. Hoodie or helmet? A dick pic is not an emoji. Weepy, one-eyed guy. Nėra. Kapišonas arba šalmas, pimpalo fotkė, nėra šipsenukė. Verksmingas, viena akis, bičas. Atvyko ir Miras Tiputas. Jis Jaramir... Jaramir... Jaramir Tiputas, kiek jie... Jo eilėračius vertėme... Eigustė Bartkutė ir aš. Jaramir Tiputas, from Czech Republic, page 226. Padalina. To naráží řeč. Ležím na podloží sotva slyšitelných trnčení a hukotů. Sotva slyšitelných, ale vytrvalých. Prosazují se a od spodu do mě vnikají. Přenášejí se na mě. Lehce, ale velmi, velmi lehce. Mě pobolívají. Jakoby něco drhlo mezi stropem a podlahou. Někde tam, kde se od sebe ještě nedají rozeznat. Zvlášť to vysoké, málem až jasné, chvílemi přerušované chvění.
to naráží řeč. Asi spolu o patro níž. Mluví ženské. Tai pribloškia kalba. Guliu ant pamato, vos girdimų bildesių ir šnaresių, vos girdimų, bet nepaliaujamų. Veržiasi ir iš apačios į mane smelkėsi. Sklando virš manęs ir lengvai, bet itin lengvai mane skaudina. Lyg šiūruotų tarp lūpų ir grindų, kažkur ten, kur dar negali atskirti vieną nuo kito. Ypač tas aukštas, beveik aiškus, kartais nutrūkstantis, virpuliavimas. Taip pribloškia kalba. Tikriausiai tuo pat metu aukštų žemiau šnekasi moteris. Ačiū. Tai va, o kodėl mes taip skubėjom ir labai greitai viską darėm? O vis dėl to, kad 6 valandą Rašytojų sąjungoje prasideda lietuvių ir vokiečių poetų skaitymai. Tai dabar teks pabaigus vis vien bėgti į Rašytojų sąjungą ir tęsti šitą bendrakmą malonumą. Taip, nors poetinio Druskininkų rudens šitroji poezijos paukštė laiganti tarp medžio, taip pat medžio šakų laiko šitroji poezijos paukštė, išsikelia į Druskininkus, kuriuose susitiksime savaitėlį. Now everything is done! Free, run away! And if be a little bit more serious, we were doing everything so fast and so quick because there's another poetry evening of German and Lithuanian poets at the Writers' Union at 6 o'clock. So, if you run away, run there. It's gonna be good. Thank you. Thank you.